pasigailėti ar nubaust, ranką nuoširdžiai paspaust, to nereikia klaust, tai kasdienybė. Mes žinome, kur yra ribos, tarp mūs dievų ir tarp tikybos, griausia žbirtas, tai žmogaus gyvybė. Balsas neturės vertės, žmogaus vese nepraturtės, įsažinę už pinigus parduosi. Kažkam tai daiktas pagarba, jei galvoje tik prabanga, viršelių knygoms turinį meluosi. Tiesa įžeidį, savęs tu neapgausi, nereikia jos eist, ką duosi, tai ir gausi. Ką duosi, tai ir gausi. Tikėjom lygiais ir tikrais, tada kai buvome vaikai, kodėl dabar negalim to daryti? Beverčiai žodžiais, pažadais, vertybėm norais padirbtais, paspringom, nes negalime nuryti. Tiesa įžeidį, savęs tu neapgausi, nereikia jos keis, ką duosi, tą ir gausi. Ką duosi, tą ir gausi. Ką duosi, tą ir gausi.